Labas. Mes turime sklypą, kuriame yra demontuotas, išmontuotas neveikiantis septikas. Prie to paskui prieisim, papasakosiu trumpai apie septikus, apie jų blogybės, mano akim žiūrint. Iškasėm duobę, paruošėm vietą sumontuoti valymo įrenginį. Šiuo atveju bus priimtas sprendimas, kad valytą vandenį išleisime į griovelį, suformuotą pagal sklypo ribas. Daug nesiplėsiu apie montavimą, einam gal truputį papasakosiu apie patį septiką. Gerai? Kas yra nebetinkama, nebegero ir dėl ko neberekomenduojam jų montuoti. Paprasčiausias dalykas, tikriausiai užuodžiam, per kamerą neužsiuos, bet nemalonus kvapai, neišbėgantis nekokybiškas, nešvarus vanduo ir pastovus pyktis nuo kaimynų, kad teršia aplinką. Priimtas sprendimas sumontuoti įrenginį, kuris atitinka reikalavimus. Pabrėšiu, jo eksploatuoti, naudoti kaip biologinio nuotekų valymo įrenginio iš vis draudžiama jau nuo 2016 metų. Ką dar pamiršau pasakyti? Sanitariniai atstumai. Pavyzdys. Įsimontuojam šitą septiką, pagerinam aplink esamą grunto struktūrą. Turi būti būtinai laidus gruntas, žvyras, smėlis, sausas gruntas. 100 metrų sanitarinis atstumas iki artimiausio šaltinio geriamo vandens ir žiūrint į nuokalnę ir 15 metrų atstumas žiūrint į kalną. Tai vadinasi, niekur mes jo negalim sumontuoti, jokiuose soduose ir jo eksploatuoti kaip valymo įrenginį. Toliau mano kolegė įdės intarpą tikriausiai paskui komentaruose su nuorodom, kur galite pasiskaityti, pasidomėti, pasižiūrėti apie jų veikimo principą ir jų sanitarinius visus atstumus. Šitoje vietoje uždarom šitą klausimą, manau, reikia priimti sprendimus ir naikinti tokius dalykus soduose, sklypuose ir panašiai. Nuo nelegalo einam prie legalo. Sprendimas, kuriuo jums nereiks gailėtis, pasitikėkit jo, mažiausiai 30 metų neturėsite jokių problemų. Rekomenduoju. Sumontavom biologinį nuotekų valymo įrenginį, nuvedėm, paklojom apie 30 metrų trasos kabelio, įtampa, kad būtų sistemai. Nuo įrangos nuvedėm kabelį į siurblinės korpusą, sumontavom siurblinės korpusą, nes vandenį, kurie valo nuotekų valymo įrenginys, negalėjom niekur atiduoti savitaką, kad išbėgtų, tai turėjom priimti sprendimą, kad išleisti vandenį išvalytą priverstiniu būdu, mechaniniu būdu, siurblio pagalba. Iš šitos vietos, iš siurblinės, vanduo yra nukreipiamas į pakelės griovį ir išleidžiamas. Bet šiai minutei, kas beliko padaryti, tai atvežti aktyvų į dumblą, suleisti valymo įrenginį, sureguliuoti tinkamai ir žmogus jau gali naudotis. Tai tokie darbai, trukom geras 3, gal 4 valandas viską padaryti. Turim sprendimus. Lauk septiką į duobę, augus valymo įrenginį. Geras sprendimas.